prie kintančio pasaulio. Kad patenkintume gausėjančių gyventojų skaičiaus poreikius. Kad pagerintų gyvūnų sveikatą ir prisidėtų prie tvaresnės maisto produktų gamybos, mums dirba veterinarai. Kad saugotų bičių sveikatą ir tuo padėtų augalams apsidulkinti bei augti, mums dirba veterinarai. Kad garantuotų naujų aukštos kokybės gyvulinių proteinų šaltinių saugumą ir kad padėtų vargingesnėms pasaulio šalims, mums dirba veterinarai. Kad padėtų sumažinti gyvūnų ligų poveikį ir taip jau ribotai maisto pasiūlai, ir kartu siekdami sukurti saugią bei tvarią pašarų ir maisto grandinę, mums dirba veterinarai. Veterinarai – tai ne vien tik gyvūnų gydytojai. Gydydami privačiai, dirbdami ūkiuose, valstybės tarnyboje, maisto grandinėje, veterinarai padeda saugoti gyvūnų sveikatą. Kad ir kur būtumėte, savo gyvenime kasdien susidursite su veterinarų darbu.